Labas. Matau tavo drąsą, netgi į trečią video prisijungi, jeigu žiūri visus 3 iš eilės. O jeigu ne, tai sveikas ką tik atvykęs, pakalbėsime apie lygtis su trupmenomis. Reiškia, mes pakalbėsime apie dviejopas trupmenas ir su kableliais ir paprastasias. Ir kaip atlikinėti veiksmus su šiom trupmenom. Trupmenos, netgi žiema labiau atėjo, ar ne? Tik man langas apsnigo nuo tų trupmenų. Jetau. Taip. Apsišiaušia viskas, atėjo žiema, nes trupmenos. Šiaurus, šaltas, negailestingas dalykas. Tuoj, palaukit čionais. Gerai. Bet nieko tokio, nesijaudinkite, mes tas trupmenas kartu įveiksime. Taigi, noriu duoti kelis jums pavyzdžius, galbūt negi nuo šito ir pradėsime. Tai kaip spręstas trupmenas, kaip panaikins trupmenas, nes mūsų tikslas, kad nebeliktų trupmenos, o gautume tiesiog skaičių šalia x. Tai aš netgi tą iš šoną pasidėsiu ir galėsime nuo šio pavyzdžio ir pradėti. Gerai. Va, turim tokią nuostabią lygtį. Super. Ką mums reikia padaryti? Mes vėlgi turim kelis veiksmus ir sudėti. Va, sudėtis labai gerai ir čionais turime trupmeną, reikia su kažką daryti. Tai ką mes darome? Mes galim visų pirma pašalinti ketvertą. Gerai? Senais gerais būdais mes paimam ir tą ketvertą pašalinam. Padarom -4. Ir mes gausime, ką mes gausime 0,2x lygu, parašysiu 5,5 minus 4, taigi 0,2x yra lygu 1,5. Šauniai. Labai gerai. Ir dabar, ką mums reikia padaryti? Mums reikia dingti šitas 0,2. Kaip mes jį galim panaikinti? Mes turim padaryti, kad ten būtų tiesiog vienas. Taigi yra du būdai. Mes galim viską, aišku, dalinti iš skaičiaus, kuris yra šalia x. Taigi dalinti iš 0,2 šaunuoliai. Bet ką noriu pastebėti, kam patogiau, man, pavyzdžiui, patogiau, kad kaip gauti čionais vieną, mes turim tiesiog dauginti iš 5. Tai nesvarbu, kurį darysite, ar dalinsite iš 0,2, arba dauginsit iš 5, mes gausim tą patį atsakymą, galim padauginti šiuo atveju, gausim, kad x yra lygu 1,5 kart 5, x yra lygu 7,5. Taigi, mes sprendžiam kaip paprastai, bet mūsų tikslas, kad dingtų kablelis, dingtų trupmena prie x. Puiku. Ir dabar galim negi pakalbėti apie šitą radikalų baisų pavyzdį b. B daug ką gazdina, žinau, kad trupmenos yra baisus ir negailestingas dalykas ir vis jų nemėgsta ir panašiai. Viskas gerai, mes jas kartu įveiksime. Taigi, ką mes norim padaryti? Mes čionais, kaip ir anksčiau, vėl ketvertas. Man patinka ketvertai turbūt. Taigi mes atimam ketvertą. Gerai. Kas mums lieka? Mums lieka 2/3 x lygu, atimam 4, gausime 6. Ir čia dabar yra įdomus dalykas. Ką mums padaryti, kad dingstų šalia x esanti trupmena? Mes viską arba daliname iš to skaičiaus, kuris yra šalia šitos trupmenos, bet kad mes supaprastintume, geriausia viską pasiversti daugybą. Mes galim iš karto, arba galim atskirai, viską pasiversti į daugybą. Tiesiog padaryti, kad tai yra kart 3/2, nes mes jeigu verčiame į daugybą, mes apverčiam vardiklį skaitiklį vietomis. Taigi aš galiu padauginti viską tiesiog iš 3/2 arba padalinti iš 2/3. Kaip jums patogiau, galbūt siūlysiu jums mokytą pirmą daryti dalybą. Tai mes abiem būdais parašysiu. Pirmą nuo dalybos pradėsiu. Jeigu mes rašom dalybą, tai mes nuostabu, mes viską iš čia išdaliname, dingsta šitas skaičius šalia x ir bus lygu 6 dalinti iš 2/3. Natūralu, mes po to galime apversti. Gausime, kad x yra lygu kart 3/2. Ir čia kaip paprasčiau. Ar rašot čia 6/1 galite rašyti, jeigu mėgstat. Taip, viskas labai gerai. Galim supaprastinti. Čia bus 3, čia 1. Gausim, kad x yra lygu 3 kart 3 lygu 9. Fantastika. Mes lygiai taip pat, mes galim šitoje vietoje, mes galim tiesiog viską, aš
padarysiu kopiją. Viską mes galim tiesiog iš karto dauginti iš 2/3. Gerai, viską toje padauginame iš 2/3. Kodėlgi to nepadarius mums? Tačiau panaikinam skliaustus. Mes viską galim padauginti iš 2/3. Tai bus 3/2. 2/3 x kart 3/2 lygu 6 kart 3/2. Labai gerai, čia viskas susipaprastina. Super, klausimas ir čia vienetukus. Ten irgi mes galim supaprastinti, nes 6 keliauja į viršų. Galim 6 pirmasis parašyti, jeigu jums patogiau. Gausim 3 pirmosios ir x yra lygu 3 kart 3. X yra lygu 9. Taigi, mes tiesiog panaikiname trupmeną, ją padalindami arba padauginami iš atvirkštinio skaičiaus. Super. Tai va, tai dabar keli pavyzdėlį iš mūsų šios dienos. Pasitengsiu gana greitai išspręsti, kad mes neužtruktume, jeigu galėsite kelis kartus atsisukti ir pasižiūrėti iš naujo. Taigi, čia vėlgi, aš noriu panaikinti šitą 16, dėl to aš pridedu 16, kad jo nebebūtų, gausime, kad yra 0,5x lygu 3 plus 16, taigi 0,5x yra lygu 19. Kaip man padaryti, kad dingtų 0,5, aš galiu tiesiog padauginti iš 2 arba padalinti iš 0,5 ir gausime, kad x yra lygu 38. Super, labai gerai. Bu uždavinys yra žymiai, gal net tokio pačio sunkumo, jis nėra žymiai sunkesnis, nuostabu. Mes tiesiog vėl atimam 9, kad dingtų 9 ir gausime, kad x 8 yra lygu 2 6 minus 9 bus 17. Jėga. Ir čia viską mes turim dauginti iš 8, nes apačioje yra 8, mes panaikiname tą trupmeną, ar ne? Panaikinam vardiklį ir gausim, kad x yra lygu 17 kart 8. Kiek čia mintinai bus? 136 gal? Taip. Lygu 136. Tika. Super. Mums puikiai sekasi. Matau, turim dar vieną minutėlę ir aš noriu jums duoti visgi šituos 2 smagius uždavinukus, nes jie yra tikrai smagus. Yra baisios neaiškios trupmenos, bet mums jas pavyks įspręsti. Taigi, C ir D pabandome. Taigi, vėlgi čia mes norime iš pradžių panaikinti. Iš pradžių norim panaikinti minus 3/5, tai mes padarom plus 3/5 arba keliam į kitą pusę, kaip mums patogiau, gausime, kad 2/7 x bus lygu 1/5 plus 3/5. Taigi gausime, kad reikia daugiau vietos šiandien. Didelis uždavinys. Taigi mes ką padarome? Mes sudedam, gausim, kad 2/7 x yra lygu 4/5. Vėlgi, viską mes galim arba dalinti iš 2/7. Gerai? Bet jau parodžiu, kodėl aš mėgstu, pavyzdžiui, paversti iš karto į daugybą iš 7/2. Taigi mes viską padauginam iš 7/2, gausim, kad 2/7 x kart 7/2 yra lygu 4/5 kart 7/2. Mes čia galim supaprastinti, čia viskas įsipaprastina, aš kitą spalvą prastinsiu. Čia viskas įsipaprastina, gausim visur vienetus, o čia 4 ir 2, gausim čia 2, o čia 1, ir mums dar vietos šitam uždaviniui. Mes viską išsibraukom, išsipaprastinam ir gausime, kad x, o čia, pakeiskime spalvą, x yra lygu 2 kart 7, tai bus 14/5, ištraukiam sveiką dalį, jeigu mokame, bus 2 sveiki ir 4/5. Taigi, ką mes padarome, ką svarbu žinoti, mes padarome daugybą iš priešingo dalyko. Jau buvo dalyba iš, jau buvo 2/7, mes dauginam iš atvirkštinio skaičiaus. Gerai? Ir tai jau supaprastinsim ir panašiai, mes padauginam. Taigi, aš noriu padaryti paskutinį pavyzdį,
kuris atrodo sunkus, bet yra lengvas. Viską padauginam iš 17 ketvirtųjų ir viskas. Mes gausim, kad x yra lygu 4/11 kart 17 ketvirtųjų. Išpaprastinam, x yra lygu 17/11. Čia pirmosios bus. Ištraukiam sveiką dalį, x yra lygu 1 sveikas ir 6/11. Na va, toks atrodo baisus, sunkus uždavinys ir mums taip paprastai pavyksta jį išspręsti. Tai ačiū visiems už šiandien buvusi sunkius dalykus, bet jūs šaunuoliai, va, kiek mes padarėm šią pamoką ir tada jau per paskutinės 3 pamokas. Kiek daug lygčių. Tai ačiū labai. Jeigu turite nors lygčių pavyzdžių, kurių negalite spręsti, jums yra keista ir neaišku ir sunku, būtinai į komentarus įkelkite ir aš pasistengsiu tai išspręsti su jumis. Ačiū jums ir iki.